Labas rytas, tai toks rytas, kaip galit matyti, jau kiek yra pirmą valandą beveik, bet aš esu atsikėlus seniausiai nuo pat ankstyvo ryto, nes labai daug visokų reikalų šiandien turėjau ir dar paskutinė statelė pas mane buvo paštas, tiksliau tai buvau pašte Omnivo ir paskui LP Express, tai visi šitie dalykai yra skirtingose vietose, bet suvažinėjau, kadangi ir LP Express ir Omnivo įsiuntinius ilgai nelaiko, tai po to galėsim atidaryti kartu pasižiūrėti, kas ten yra. O dabar dar užėjau į turgelį, susipirkau tokių visokių skanumynų, tai parodysiu ką. Ir taip pat dar lieksiu greitai pavalgyti kažką, kavos noriu pavalgyti, kadangi dar pusryčių neturėjau. O paskui važiuosiu į Mažvyto biblioteką, esančią Gedimino prospekte. Ir ten mums šiandien bus pamoka, tiksliau man bus pamoka su mano mentore iš tos masterių. Ir mes bandysime kaip ir gerinti mano viešąją kalbą ir kažką išmokti naujo. Tai va, kokiu mes šią gerybių parsinešim, tai nupirkau bulvių, 3 kg visą maišą, kaip galit matyti, tai galvoju, reikės kurią dieną išvirti su sviestu ir šviežiais krapais, nes turiu šviežių krapų šaldytuve ir šiaip labai skanu taip pat yra laužė kepti. Po to dar paėmiau taip agurkų kilogramą, nes agurkus aš irgi labai mėgstu, o dabar jie yra švieži, ypatingai skanus. Tai aš manau, kad mes tiek tikrai suvalgysim. Dar užmačiau buvo autobusiukas visokių pieno produktų, tai paėmiau sviesto tokį gabalą, čia man atrodo yra apie 0,5 kg, toks tai kaimiškas sviestas yra pats skaniausias, bent jau mano nuomonė, ir taip pat paėmiau litrą natūralaus jogurto, tai galima tiesiog taip gerti, arba aš galvoju suplakti su truputėliu medaus ir šviežiu, ne šviežiom, bet šaldytom uogom, kadangi turiu, kalbėti nebegaliu, turiu užsišaldžiusi braškių ir taip pat miško uogų šiek tiek turiu. O šiaip tai dar visokių skanumynų parsivežiau vakar iš mamos, tai va turiu vynogių, kaip galit matyti, visą lėkštą didžiausią, labai saldžios, labai skanios ir ten turiu visą dėžę obolių ir taip pat kriaušių. Kriaušės tai yra iš mano mamos daržo, tai jos yra ypatingai skanios, bet kaip galit matyti, kadangi jos yra be jokių chemikalų, be nieko, tai va vakar čia buvo truputį įskilę ir jau žiūrėkit ruduoja. Tai reikia suvalgyti kiek įmanoma daugiau, o jau kiek nesuvalgysim, tai aš galvoju dalį išdžiovinsiu. Tai bus tiesiog džiovintos kriaušės džiovinti oboliai ir taip pat dar galvoju išvirti galbūt kokios kriaušienės. Tai paskui bus galima kokias bandelės kepti arba į pyragą naudoti. Šiandien kažkaip labai daug visko reikia padaryti, tai tiesą pasakius, nespėjau, tai siuntinius jau parodysiu, kai grįšiu namo, o dabar lėkiu į biblioteką ir į savo pamoką. Atvykau į biblioteką, beveik vėluoju, dabar yra lygiai 2 valandas, aš norėjau važiuoti anksčiau, bet papuolėm į kamštį, tai lėkiu ieškoti, kur yra mano mokta, nes jau turėtų būti čia. Na ką, parsiradau namo po savo pamokos, tai šiandien labai viskas puikiai praėjo, daug prisijokėm, buvo labai smagu. Ir dabar, kaip ir pažadėjau, parodysiu jums siuntinius, nes paskui aš ir vėl, žinokit, užmiršiu. Tai kaip sakiau, turiu 3 dėžutes. Taip pat pirmas, man atrodo, žinau, kas tai yra, štai toks vokelis. Tai čia, žinokit, man atrodo, bus toksai masažuoklis. Pirmiausiai išpakuosiu ir pasižiūrėsiu, ar tikrai. Ir tada aš jums pasakosiu, kas yra čia. Tai šitas daiktas yra iš kiniečių, iš AliExpress puslapio. Taip, tai čia tas dalykas ir yra. Čia mano vyras paprašė užsakyti. Ir labai greitai atėjo per 3 savaitės. Žinokit, labai stebiuosi, nes dažniausiai, tai kaip žinot, iš AliExpress tokie dalykai eina gan ilgai. Ir taip, kasgi tai yra? Tai yra štai toks daiktas.
Štai. Ir tai yra masažuoklis, žodžiu. Yra tokie, vat, kaip ir padeliai, prie kurių prisijungia laidukai, kaip matote, yra štai tokios detalės, jos, žodžiu, prisijungia prie čia ir tada įjungi patį masažuoklį ir su juo kaip ir daraisi masažą. Tarkim, jeigu turi nugaro skausmą, tai jeigu tu, pavyzdžiui, čia apačioj kažkur tai skauda, tai apačioj vat, šitus lipdukus susiklyjuoja, jie yra stojų kaip alė silikonų ir būtent toj skaudamoj vietoj susiklyjuoja, pavyzdžiui, 4 ir su štai šito pulteliu įsijungi ir čia gali reguliuotis kokio nori stiprumo. Nežinau, ar čia galima pasirinkti kokio kurį masažą, nes mes prieš tai, kur turėjom, tai buvo dar galima pasirinkti ir kurį, bet čia man atrodo, kad ne, čia tik tai matau laikas yra ir gali pasirinkti stipresnį ir gali silpnesnį, bet vieno ar kitų atveju šitas dalykas yra labai gerai skausmui, tai kaip sakiau, nugaro skausmui, jeigu ten tarkim koja kažkokia skauda, dar kažką, tai tikrai yra superinis dalykas, o kadangi mano vyras dirba kaip ir daug sėdimo darbo, tai jam su nugara visada yra problemos, o būna ir kartais ir man užeina, dabar jau, ačiū Dievui, gan retai, bet pavyzdžiui, Brazilijai man vienu metu yra buvę užėję taip, kad vieną rytą atsikėliau ir tiesiog negalėjau atsisėsti, ne tai, kad ten pavaikščiot ar kažkaip, bet grinai ant tiek man nugara skaudėjo, kad aš negalėjau atsisėsti ir galvoju, ką dabar daryti ir turėjomės būtent šitą masažuoklį prieš tai Brazilijoje ir man vyras jį uždėjo ant nugaros, aš pagulėjau savo ramiai, man tas masažuoklis pamasažavo ir tikrai viską labai gerai atpalaidavo ir tada aš jau po truputėlį galėjau atsisėsti ir pradėti vaikščioti. Žinoma, paskui aš dar ir vaistų išgėriau, bet šitas dalykas tikrai labai padėjo, tai kadangi mes jo dabar nebeturėjome, tai tiesiog sakom, reikia dar vieną užsakyti, tai vat tam yra ir skirta. Šitas man atrodo, ne, šitas yra iš Švedijos. Pažiūrim, kas čia yra, nes žinokit, šiuo metu aš laukiu gan nemažai siuntinių iš visur. Tai žiūrėsim, kas čia yra ir aš jums taip parodysiu. Iš tikrųjų, tai iš AliExpress gan nemažai laukiu siuntinių, kadangi aną dieną prisisakiau visokių nesąmonių. Ir žiūrim, čia tai žinau, kas yra. Taip, šitas yra iš Santaraibo, štai kaip vadinasi. Šitą aš atsimenu, tai yra kūno kremas. Tai pasižiūrėsim, kuris čia yra įdėtas, štai čia. Va, o, kokia pakuotė yra graži, tai yra organic body butter su kokosu ir arganu. Štai kaip atrodo, labai faina pakuotė, metalinė ir pats kremas kvepia, tai žinokit, grinai kaip kokoso aliejus. Toksai atrodo labai tirštas, pabandysim ant rankos. Aha, žinokit, toksai grinai kaip kokoso aliejus, toksai riebus aš matau. Tai aš manau, kad dienos metu galbūt aš jo ir nesitepčiau, galbūt nakčiai gerai ir tokiom atsausiesniem vietom. Toksai tikrai labai labai riebus, žinot, kai būna balzamai tokie, kuriuos tepi vat ant alkūnių, būna ant pėdų. Nu, reikės dar truputėlį daugiau patestuoti, bet šiaip visai gal ir geras dalykas, o kokio dabar ingredientai pažiūrim. Ai, va yra šis sviestas, kokosai, arganas. Aha, tai čia, žodžiu, yra toksai super duper natūralus dalykas. Va, kaip atrodo, nu, paskui aš galbūt dar daugiau jų truputėlį ištestuosiu, bet šiaip vat pirmas įspūdis yra toks, kad pakankamai riebus dalykas ir bent kol kas tai jaučiu, kad visiškai nesigeria man į odą, kaip matot, viskas yra labai labai riebaluota. Tai aš manau, kad čia galbūt yra daugiau toksai kaip ir balzamas kūnui, negu kad sviestas, nes ir galit matyti, žiūrėkit pati pakuotę, turbūt jų matosi, yra, vat, kaip pasižiūrėkit, kaip riebalas, matot per pusę yra nuo to, vat, kremo. Tai va, tai gerai, tai čia reikės man po to išsitestuoti, pasižiūrėti, tuo mes šiandien saulės biškutį padėsim. O čia yra, siuntinys iš Mini Maxi. Ir tuoj pasižiūrėsime, kas čia yra viduje, tai yra tai štai tokia didelė dėžė. Pakuosime. Man patinka siuntiniai. Taip, ypač kai laukiu siuntinių daugiau, tai nežinai, kada kas ateis. Tai būna tokios vos ne kaip kalėda, žinot. Tai štai, kad labai džiaugiuosi. Taip, ir viduje yra. Man atrodo, plaukams yra. Taip, aš atsimenu šitą dalyką. Tuoj, pasižiūrėsim. Čia yra galbūt instrukcija, ne instrukcija, taip.
Nu, jūsų draugystė mus įkvepia, ačiū už ją, Justė. Kaip gražiai žiūrėkit parašyta, ne? Labai fainai, kaip čia, ką šitą faktūrą. Va, o šito dalyko aš labai labai laukiau, žiūrėkit, tai yra rinkinys iš Lanza. Ta prasme, parduotuvė tai yra Mini Max LT, čia yra parašyta, nes matau dar ir krepšelį, man labai gražu, pažiūrėkit, įdėjo, kai fainai va į parduotuvę, tai čia man specialiai rožinė. Nes man labai patinka rožinė spalva, kaip žinot, bet būtent produktų kompanija, kuri tai yra Lanza. Ir taip, čia yra šampūnas, kondicionierius ir čia yra, man atrodo, kaip serumas plaukams, ar ne? Kaip gydimas toksai, va, štai, kaip atrodo pati pakuotė, tai kol kas nieko dar, žinokit, negaliu sakyti, reikia išbandyti, bet kaip yra parašyta, tai plaukų priežiūros rinkinys. Šį rinkinį sudaro galvos odą stimuliuojantis šampūnas, kondicionierius ir serumas, skirta ploniems, silpniems plaukams. Nu, čia bus labai įdomu, šiaip aš šitą Lanza kompaniją, žinokit, jau išbandžiau Brazilijai. Tik tai buvo jų kita linija su tokiu mėlynu dangteliu, dabar neatsimenu, žinokit, tiksliai tos linijos pavadinimo, tai produktai nerealūs. Man labai, labai, žinokit, patiko ir kažkaip galvojau, kad Lietuvoje net nėra, tai vat pas juos užmačiau pirmus kažkaip tai puslapyje. Tai reikės čia būtinai išbandyti, kaip ir sakiau, dabar dar kol kas nieko negaliu sakyti, kadangi šios linijos nesu aš bandžiusi, bet kai išbandysiu, tai būtinai jums galėsiu papasakoti, kokie yra mano atsiliepimai. Tai va, tai žodžiu, tokie yra siuntiniai, nešu vyrui, aš masažuoklį paduosiu, galės pasižiūrėti ir paklausiu, kam mes šiandien veiksim, kadangi yra penktadienis, tai ar pabūsim namuose ir palisėsim, ar kažką tai įdomu sugalvosime šiandien dar paveikti. Maybe. Mes dabar atvažiavome į Timo skverą, kadangi šiandien vyksta Open Kitchen Vilnius. Taip, taip, teisingai vadinasi, ne? Ir čia yra daug labai visokių food truckų ir einam ieškoti kažką tai skanau suvalgyti. Paragausime labai skanės bulves iš šajo mama. Tiksliau, tai labai skaniai atrodančias, nes mes čia pirmą kartą valgysim ir užsisakėm visi trys su rokletės sūriu. Tai čia bus labai įdomu, kaip jisai yra pjaustamas ir dedamas ant bulvių. Tikrai labai skanu, labai geras sūris, bulvės skani, ta prasme, tokiam dalyku kaip food truckui tikrai absoliučiai neturi ko skūstis. Maybe, what do you think about the dish? Do you like? Good? Ma, vyras irgi pritarė. Užmatėm, kad čia kažkas vyksta, tai einam pasižiūrėti, kas čia vyksta. Ha? Oh, I guess, yeah.
Mes dabar atsidūrime vietoje, kuri vadinasi Cellari 11. Ir tai yra netoli Aušros vartų, ir kas tai yra džiazo baras. 9:30 bus koncertas, tai už nepilnos valandos. Ir matysim, kaip, ačiū. Matysim, kaip čia bus, bet būtent šitam džiazo bare esam pirmą kartą, bet kaip sakiau, bus koncertas, bus gyva muzika, tai manau, kad turėtų būti labai smagu. O mes tai žinokit sėdime pačiame priekyje. Mums čia bus labai puiku stebėti koncertą. Štai kaip atrodo ir va, kaip tiksliai vadinasi, Jazz Cellar 11. Dabar ganėtinai darosi pilna, tai manau, koncerto turėtų būti baras pilnas. O beje, kam įdomu, kai šiandien gros, tai bus Peter Bernstein, jeigu aš teisingai ištariu pavardę. Pasijungiu. Tai va, tai galim aptarti mano dieną, tai iš tikrųjų mes daug vaikščiom centre ir šiandien, kaip matėt, labai daug visokių renginių buvo, kadangi yra 30 metis Baltijos keliai. Labai gaila nenuėjom iki katedros, nes ten žinau, kad 7 vakaro, jeigu neklystų, buvo labai didelis renginys, bet kažkaip mes vat senamiesti prablūdinom ir vat kitos pusės nenuėjom, bet kaip ir matėt, sekmadienį senamiesi taip pat buvo labai smagu, ten kur buvo prirotušės, tai ten amatų šventė, kuri šiandien vyksta ir taip pat rytoj, tai yra šeštadienį, dabar dėl sekmadienį bijau sakyti, bet žinau, kad mačiau tikrai internete, kad 23-24 rugpjūčio, tai tikrai labai įdomu pasižiūrėti, buvo visokių ir įdomesnių darbų, buvo ir amatininkų ir ten, kai kurie žmonės gamino kažką, tai vat mes tai perėjom. Tai labai iš tikrųjų gerai sugalvota, o šiaip dar apie džiazo barą, tai irgi iš tikrųjų visai patiko, mes Lietuvoje tokiam kaip ir džiazo bare pirmą kartą buvom, nes norėjom pasižiūrėti kaip čia, tai iš tikrųjų visai smagiai mes radom internete, kad dar keli yra tokie, ale kaip ir džiazo barai, gyvos muzikos barai Vilniuje, tai kitą kartą galbūt dar kažkur kitur naisim irgi apsižiūrėti, tai žodžiu visai mes taip smagiai praleidom vakarą. Tai va, tai aš kadangi miego labai noriu, tai šiandien turbūt nebemontuosiu šito filmuko, tai jau teks rytoj tą padaryti. O prieš atsisveikintant parodysiu dar kokį vieną labai mielą daiktą, nusipirkau aš amatininkų tuo festivalyje. Jau matot, nebegaliu kalbėti, aš taip sėdžiu ant sofą, žinokiu, tie vaikų užmigau, sakau, einu greitai, greitai atsisveikinti su visais ir einu po dušu palysiu. Nu, mikriukas, ką tu čia dabar darai? Ant stalo jisai lipa. Tai va, tai pabaigai, žinot, ką nusipirkau iš filigranijos, štai kaip vadinasi, labai gražu kaklo papuošalą. Aš iš jų nebe pirmą kartą perku, tai yra dvi panelės, kurios gamina nerealaus grožio papuošalus, rankų darbo ir aš iš jų turiu tokį labai gražu kaklo papuošalą, apyrankę ir taip pat auskarus, tokie balti, aš jums tikrai esu rodžius kažkada seniai, tai jeigu mane iš anksčiau žiūri, tai galbūt ir žinot, tai aš šį kartą nusipirkau tokį kaklą papuošalą, tai aš jums galiu parodyti, vat tokia man labai dar gražia dėžutė įpakavo, ir čia yra toksai, vat kaip ir tas vadinamas ale čiaukeris, pasižiūrėkit kokio grožio daiktas, labai, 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 labai gražu, pasižiūrėkit kaip fainai atrodo, čia yra kaip dabar palaukai bijau nusikalbėti, bet tai yra aksomas su
Šilku liktai, žinokit, dabar tikrai bijau pasakyti, bet kam įdomu, tai gali pasižiūrėti pas jos interneto puslapį ir tikrai jums ten gali viską paaiškinti. Bet kas yra gražiausiai padaryta, tai šita dalis, čia viskas yra ranka išmėgsta. Aš visą laiką joms atsakau, kad aš stebiuosi žmonių kruopštumu, jau aš tokia esu jau kruopštė, aš ten sėdžiu, ten galiu siūt kažkokius mažus dalykus, jau nu pas mane tavo tos tokios kantrybės kaip ir yra, bet čia žinokit vis visai yra kitame lygmenyje kantrybė. Tai va tikrai labai gražus daiktas ir va kaip atrodo iš nugaros, tai tikrai va čia man dabar bus pats gražiausias turbūt čokeris, kokį aš žinokit turiu. Tai va tai pasidėsiu pas save į spintą prie kokios nors suknelės ir užsidėsiu už dabar kurią dieną. Ir taip pat dar jos man paminėjo, dabar bijau nusikalbėti, ar rugsėjo 18-19, ar rugsėjo 19-20, sakė, turės labai įdomų renginį, būtent kaip ir moteriam daug galbūt skirta, bet sakė, ir vyrai gali lankytis, tai bus ten ir papuošalų gamyba, ir gėlės, ir visokie kitokie geri dalykai, bet man davė kortelę, bet aš žiūriu tiksliai neparašyta, kaip ten kas, tai kažkam tai įdomu, tai vat galit pasižiūrėti, vat matosi, ne, pas jos internete. Aš paskui jau pat irgi pasižiūrėsiu tiksliai, bet jau žinokit ir tai nesakau, nes aš dabar jau sėdžiu viskas, o taip jau miegu, jau man šakės. Tai va, tai aš su tokiais atgrožiais ir pabaigsiu šiandien savo vlogą, taip kaip ir visada. Ačiū jums labai, kad žiūrėjot, tikiuosi, kad buvo smagu. Jeigu kas nors buvote centre šį savaitgalį, renginiuose skirtuose Baltijos keliui, parašykit, kaip sekėsi, ką veikėt, ką matėt gero. O aš tuomet atsisveikinu, tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki rytojaus filmuko. Ate, bučkis. Mua.